bėga gyvenimas, mintis klajoja kažkur. Ir ateina toks metas, kada tiesiog nebesinori nei filosofuoti, nei kalbėti apie prasmę, o vienintelis noras išsivalyti savo dvasią, savo ir savo artimųjų matyti švaresnę dvasią. Turbūt tai yra, o šiuo metu man, pavyzdžiui, tai yra galbūt svarbiausia. O šitie samprotavimai apie gyvenimą, įvairiausi, apie religiją, įvairiausias religijas, įvairiausius pasiūlymus, kas bus, kai tavęs nebus, kur tu būsi, ar tu būsi pavirsi medžiu, ar tu pavirsi šunimi, ar kate, ar nežinau dar kom. Šitie tokie, kurie nukreipia, pavyzdžiui, mane šitie tokie dalykai nukreipia nuo esmės, kažkokios iš šoną nuveda ir atrodo kažkas uždarbiauja. Kažkas tai sugalvoja kažkokias filosofijas, religijas ir uždarbiauja iš tų žmonių, kurie trauksis iš gyvenimo jau. Šulinys. Nu kur tas šulinys? Čia Ne, toliau. O ten turi būti kelelis. O čia trobos, čia jau daržai. Klėtis, tvartai, laideris. O čia kelias. Leisdavomės į Babrungą. 4 kartus čia nugyveno. Čia kažkur klevas turi būti, ant kurio lipdavom. Keturis kartus. Nuo 800 metų. Zeniauskiai Mineikos, mano močiutė, Monstvilienė, Monstvilai, Kaukai.
didelė gera, kad vat, mes turim tokių žmonių, kurie padaro savo vagą, savo didelį žygį per Lietuvą, o tai mums padeda suvokti mūsų esybę. Ir kad mes tik tą galim lygiautis į tokius žmonės ir pavydėti jiems tokios didelios ir gražios karjeros. Vat taip aš norėčiau pasakyti apie to mūsų Žemaitę. Jau mane auklėjo ir supažindino ir bandė įteigti ir įteigė, kad visgi mes, lietuvių tauta, esam savotiška, esam tam truputį išskirtina iš kitų. Buvo tokie net standartiniai įvaizdžiai, buvo kaip atrodo lietuvaitė, turėtų atrodyti, kaip ji turėtų rengtis, kaip lietuvis turi tikras atrodyti. Ir man labai įdomu prisiminti tą įvaizdį. Tai buvo labai kuklus žmonės, kuklus tie buvo portretai. Buvo pradžia mano gyvenimo pradžia. Ir kada mes tą, reiškia, mums sugriovė, buvo labai sunku. Kalbėti lietuviškai griežtai draudžiama. Iš Lietuvos didžiosios kunigaikštystės valdomų 800 000 kvadratinių kilometrų žemių liko tik 65 000. Ir tik 1918 metais, pasinaudodami palankę politinę situaciją, paskelbėme nepriklausomybę. 1939 metais 2 parašais Lietuva vėl ištrinama iš Europos žemėlapio. Dar 50 metų. Praėjus beveik 1000 metų, po pirmą kartą paminėto Lietuvos vardo, pasaulis išgirdo dar vieną lietuvišką žodį – sąjūdis. 1988 birželio 3 dieną į Mokslo akademijos posėdžių salę susirinkę 500 vilniečių išrinko iniciatyvinę persitvarkymo sąjūdžio grupę, kuri tapo Lietuvos valstybės atkūrimo štabu. Zigmas Vaišvila, Algimantas Čekuolis, Arūnas Žebriūnas, Bronius Genzelis, Arvydas Juozaitis, Justinas Marcinkevičius, Vytautas Landsbergis, Virgilijus Čepaitis, Kazimiera Prunskienė. Sąjūdis suvienijo tautą ir iš esmės be kraujo praliejimo atvedė ją į nepriklausomybę. Man atrodo, kad vis tiek mes negalim visiškai atsiriboti nuo savo romantikos ir truputį tam tikro reikšmingumo lietuviško. Ir aš asmeniškai galiu pasakyti irgi, aš negaliu atsiriboti. Jau mane taip tėvai išauklėjo nuo mažų dienų, kur aš jau minėjau. Ir aš galvoju, kad mes labai didelį padarėm darbą, reiškia, atgimimo metu, įvykusi šitą dainuojantį revoliuciją, tai yra milžiniškas darbas, kuris turi reikšmę ne tik tai Lietuvai, bet jisai turi globalinę reikšmę. Dekomunizavimo procesą, reiškia, mes įnešėm didelį savo duoklę. Dieve, ten iš viso, kai aš prisimenu tuos pasikeitimo politikoje
meno pasaulį laikus, reiškia ten sąjūdis ir viską, aš prisimenu tėvą, koks jisai buvo, nu tiesiog karžygys su tuo sąjūdžiu. Jisai tenai mitinguose kalbėjo. Ir aš, būdama paauglė, kiek man ten 12-13 metų, aš ten su vėliavom eidavau į Vingio parką ten šaukt, vienu žodžiu, Lietuva, Lietuva ir taip toliau. Tai vat buvo tiek daug vilčių, kažkokio tokio entuziazmo, adrenalino buvo. Atėjo realybė, o kas dabar? Dirbdami sąjūdį, reiškia mes žmonės, keldami iš miego, visiškai negalvojom, kad dalis iš mūsų, pavyzdžiui, sąjūdiečių liks iš viso be darbo. Ir aš niekad negalvojau, kad mes laisvoje Lietuvoje kino negalėsim daryti ir neturėsim pinigų. Netėjo mintis, kokie romantikai buvom, naivus buvom. va čia visas gyvenimas. Bent jau mano. Kai aš gavau kvietimą ateiti į vakarienę, kuri buvo ruošiama studijos griovimų proga. Tai buvo man labai nelaukta,
aš iš karto pamaščiau, kas čia kaip ką, labai greitai prisiminiau, kad aš su Vytautu Žalakevičium prieš daugybę metų ėjau pas, jeigu aš neklystu, jis buvo pirmas sekretorius pas Griškevičių, prašyti pinigų kino studijos statybai. Tai vat koks, reiškia, ratas apsisuko. Ir kada, reiškia, mes tuos pinigus visgi gavom, gavo statybai, čia ne mes su Žalakevičium, bet pradėjo statyti, atsirado lėšos. Ir kada mane kviečia atšvęst griovimą šito įvykio, tai man tiek minčių visokių sukilo, ne tik apie kino studiją, o man sukilo tokių istorinių paralelių apie Lietuvos istoriją. Kada 66 metų režisierius supranta, kad jis nebedirbs ne savo norų, o dėl to, kad jis yra įvarytas į kampą, Lietuva neturi pinigų, jis niekada nebestatys filmų, tai žmogui ištiko pati tikriausia depresija. Reiškia, mes pasidalinom to buto lėšas Ūlai, Monikai, man ir jam. Bet Arūnas dar galėjo ilgiausiai režisuoti, puikiausiai, ir tai būtų kitaip gal mūsų gyvenimas susiklostęs. Mes kažkaip tai iš tų skirtingų kambarių, skirtingų aukštų, reiškia, dabar atsidūrėm skirtingose būtose labai natūraliai, dėl to, kad Arūnas užsiėmė ten medžių sodinimais, šildymo darimų, langų keitimais, jisai ten, jam niekas netrukdydavo, jis išeidavo į kiemą, jis nesijautė stebimas. Čia išeidavo į miestą, kaip eina Žebriūnas, ar kažkur atėjo Žebriūnas, ir jis ne aikšteliai, ir ne namuose, ir ne aikšteliai. Arba ne komandiruotėje, ne filmavimuose. Kas yra Žebriūnas, jam pasidarė nebeaišku. Aš tą labai gerai suprantu. Aš tai atsisakiau savo norų paskui, supratus, kad aš nenoriu būti ubagi ir nenoriu prašinėti. Duokit man koncertų, duokit man koncertų. Nu, su mama mes taip esam jau taip susiję, kaip nežinau, vat kaip vienas žmogus. Tai vat, kai mamai blogai, jau aš jau jaučiu visų kūnų tiesiog.
Aš mamą labai palaikiau, kai ji vis dėlto irgi nusprendė pasitraukti ir neuždelsti dėl to, kad, kaip čia pasakyti, kol dar maistas skanus, kad nelaukt, kol jis suges. Vienu žodžiu, tas pasitraukimas jos labai buvo skausmingas. Jinai yra žmogus labai, turbūt čia dar iš močiutės paveldėta, tokius labai didelėm ambicijom ir tokiais, užsispyręs gan charakteris. Tai jai dar sunkiau buvo išgyventi atsiskyrimą nuo scenos, panašiai kaip ir tėčiui. Lietuviška mano esmė ir būtent iš tėvų paveldėtas toksai noras viską suprasti iš esmės, labai rimtas požiūris į gyvenimo prasmę, į bet ką aš darau, į žmonės, į aplinką. Galbūt Italijai mane šiek tiek atpalaiduoja nuo to tokio įtempto gyvenimo prasmės ieškojimo, gal nežinau. Tačiau aš labai taip jau giliai, jeigu pasižiūrėjus į mano vidų, tai galbūt aš galiu pasakyti, kad aš būdama Italijoje vis tiek didžiuojus, kad aš esu kilus iš žebriūnų šeimos ir būtent turiu tėvą, kuris man asmeniškai tai Lietuvos Fellini. O mama irgi ypatingas talentas Lietuvos, dėl to, kad dainininkė, kuri kiekvienoje dainoje, kiekviename žodyje irgi taip pat visada ieško ypatingos prasmės, išraiškos, ekspresijos. Tėvai buvo visada labai susiję su Lietuvos kultūriniu fonu. Faktiškai jie gal net jį tam tikrą prasme ir kūrė. Už manęs ir už Arūną yra Arūno tėvai, mano seneliai, Arūno seneliai, proseneliai, proproseneliai. Viskas eina ta pačia vaga. Va, matot, kiek medžių? Tai ką, tik nuo čia vaikai prasidėjo? Va. Iš tenai ateina. Buvo toks nerealus jausmas, kad atrodė medžiai be šaknų ir pastatai plaukia ore. Atrodo, niekas nenusėdė. Aš jaučiausi kaip pakabinta. Kokius metus. Paskui įstojau į universitetą, susitikau draugų, atsirado kažkokie ryšiai ir geresnis aplinkos supratimas, tada pradėjo viskas keistis. Bet kas liečia tas šaknis ar pačius giliausius dalykus, mane visą laiką į Lietuvą traukia, visą laiką traukia. Nostalgija yra, be abejo, ir kas labiausiai traukia? Labiausiai traukia, nepaisant žmonių ir giminių, tai pastatai seni ir kvapas. Netgi pelėsių kvapo pasiilgstu ir samanų pasiilgstu, tokių drėgmės, kuri būdinga tam senam miestui kaip Vilnius. Aš gyvenu kalnuose, tai ten visą laiką sausa ir saulė. Norėtųsi pasislėpti kažkaip nuo to.
ir viskas nauja. Norėtųsi pasislėpti nuo naujumo ir nuo saulės. Tai va, lietuviškas lietus. Gražus. Mūsų genuose slypi toks archetipai tokie labai seni. Tiesiog labai seni tėvas, motina, vaikai. Ir tai yra tiesiog sąmonė jau paveldima iš kartos į kartą. Bet vat koks yra kuriozas, kada, reiškia, žmonės pažeidžia šitą archetipą. Nutrūksta tas ryšys, tai tada subyra kažkokia tai iš viso tarp žmonių santykiai, perspektyvos, tai prasideda kalba apie gyvenimo prasmę, ar čia yra prasmė kokia tai tavo egzistencijos, kada tu sulaužai šitos archetipus. Tai vat mano filmuose yra paliesta šita problema, ypatingai turbūt Gražuoliai. Ten tiesiog taip gan elegantiškai, bet ten toks yra laukimo tema ir laukimo šeimos išardytos, kad visgi sugrįš šeima ir vienu žodžiu grįž tėvas, ten tokia užuomina yra. Labai mano buvo laiminga vaikystė, graži ir tėvas buvo karininkas ir pas jį ateidavo draugai, tokie parinkti, gražūs, tokie lietuvaičiai, tai aš taip su jais draugaudavau, o jeigu dar atvažiuoja su automobiliu, tai jau man čia didžiausias įvykis. Žinoma, tęsiasi neilgai mano tos laimingos dienos. Savo tėvą aš prisimenu jį kaip per dūmą Prūsaliuose dar, kai jis mane sodino ant arklio, labai mėgo žirgus, buvo puikus jojikas ir mano mama jai buvo 19 metų, labai buvo graži, o jam jau 33 kažkaip tai, nors irgi gražus vyriškis. Tai mano mamai jisai sužavėjo labai tuo, kad užjojo laiptukais kažkokiais į aukštą kalną. Vieną dieną tėvą rengėsi paradinę uniformą, motina jam ten padėjo. Ten labai graži ta uniforma paradinė, užsidėjo baltas pirštinės, įsipašė, bet jie su motina taip tenais aršiai kalbėjo,
kad aš supratau, kad man reikia ten nelabai mano buvimas pageidautinas. Ir jisai išėjo. Ir aš sužinojau, kur jis išėjo. Sužinojau, po keletą metų, kad buvo duotas įsakymas Lietuvos karininkams sutikt bolševikų rusų armiją ir su baltom pirštinėm. Buvo nuteisti abudu 10 metų. Abu kaip tyčia buvo karininkai, kad turėjo po kapitono laipsnį. Mano tėvas nebūtų buvęs išvežtas ir nuteistas, bet skėlė kiaurai, nedirbsiu šitiems velniams. Kai tėvas suėmė 46, tai skubiai mane parvežė į Plungę ir Prusalių sodyba ištuštėjo tada. O mama išvažiavo į Vilnių. Žodžiu, toks buvo bėgimas, slėpimasis. Kad ant motinos pečių vaikai liko be tėvo, jinai turėjo maitinti ir jinai buvo medicinos sesuo, šiek tiek dirbdavo, bet vis tiek sunkiai labai. Tai dar ypač čia karo metais, okupacijos metais vokiečių, tai jinai ir muilą mokėdavo išvirt. Skalbinius švariausius klodavo lovą. Sibire buvo gimusi, tremtinių šeimoje. Aš likau Kaukaitė, o mano mama išsiskyrė su tėvu už tėvo, kaip sakant, už akių, kad išvengtų pavardės ir jį visam gyvenimui liko Monstvilaitė. Man labai vėlai atėjo tas klausimas į galvą, kodėl aš Kaukaitė, o ji Monstvilaitė. Kai man pasakė mokyklai, sako, atsivesk tėvą. Aš palauk, ašgi neturiu tėvo. Atėjo metas, kada tėvas jau buvo laisvas. Gavau telegramą, kad jis tokią tai dieną atvažiuoja į Maskvą. Žinojau vagoną, stoviu perone, lipa žmonės, matau tėvas. Išlipa iš vagono. Aš taip nebuvau arti, truputį atokiau nuo to vagono, atsakau, tėve, tėve. Jisai apsižvalgė, pasižiūrėjo į mane ir eina į peroną. Tai jau man teko pribėgti, net pažino jisai. Pribėgti ir prisistatyti, kad aš tėvai, aš tavo sūnus. O atidariau duris. Kas galėtų man paaiškinti šitą jausmą, kad aš Tėte! Ir puoliau ant kaklo. Kas man pasakė, kad čia yra mano tėvas? Tokio jausmo aš nesu išgyvenus. Ir išgirdau tada man jausi, Giedrutė, katinėlį. Ir parvažiavo mama iš darbo ir aš galvoju dabar, jie lygiai taip pat puls viens kitam į glėbį ir dabar jau aš turėsiu tėvą ir mes būsim šeima. Ir ką aš pamatau? Šaltai paspaudžiama ranka ir pabučiuojama. Ir tėvas išvažiavo į Kauną.
Tetuk, Išeinu, viso gero, skubu į darbą. kur? Į darbą kino studijoje. Taigi sekmadienis. Niekada Dieve nesugalvoju. Nu, tai mes ir sekmadieniais dirbame. Amžina istorija, nei šeštadienių, nei sekmadienių. O čia vėl persiuvi kažką, tai vėl nauji fasonai, ką? Ne, čia ne. O ką? O ko tu pyksti? Nu, nieko. Kada Ate grįši? Kada grįši? Vakare. Alio, tai tu? Taip, gerai. Tarp daugelio kitų balsų visai negirdėjau tavęs. Taip, taip. Ne, laiku pataikei. Grįžau tik prieš 10 minučių. Ar tu neskambinai kiek anksčiau? Nereikia dainuoti apie aguonėlės. Aguonėlės tai čia yra pats paprasčiausias dalykas. Išeiti ir pamatyti į lauką aguonėlių ir sudainuoti matau aguonėlės ir kas iš to. Yra svarbiausia, kokia yra tavo dvasinė būsena. Gali čia būti aguonėlės, gali būti rugiagėlės, gali būti obelis, yra masė gėlių pavadinimų. Svarbiausia yra tavo dvasinė būsena. Begalinis džiaugsmas, begalinio džiaugsmo, begalinio įkvėpimo sekundė, kada tų aguonėlių tūkstančiai. Ir šitas turi girdėtis šitoj miniatiūrai. Be galo trumpa. Neįmanoma suprantat, nėra kada. Aš nemoku pasakyti, kaip yra. Nėra kada visko išsakyti? Taip. Viskas taip greit praeina. Judita, džiaugsmas yra visada trumpas. Tu verkt gali visą gyvenimą, o džiaugsiesi kelias sekundės. Tėvams gal su amžium ateina toks pojūtis, kad jie norėtų daugiau tom savo dukroms kažkaip tai švelnumo suteikti, nes vat gyvenimas prabėgo labai greitai profesijoje, karjeroje, koncertuose, filmų darymuose. Kažkaip mums su sesė to tokio žmogiškos šilumos, tėviškos šilumos pritrūko šiek tiek.
Mes pareidavom namo nakvoti. Mūsų vestuvės buvo per naujus metus. Į naujus metus aš visada pavėluodavau ir dažnai būdavo baisi įtampa, ar aš suspėsiu vieną kartą. Yra buvę taip, kad be 5:12 aš tebebuvau dar Basanavičiaus kryžkelėje iš senojo teatro. Nes vis būdavo arba spektakliai, arba koncertai kur nors. Naminė šventė visada atsiduodavo paskutiniai vietai. Tai taip pat susiklostė bet nu taip susiklostė. Ir lyg tai mano būtų antras kūnas, antra siela tokia. Mano brangiausiai ir vieninteliai sesutei krikštynų proga. Lai tavo kelias būna nubertas drugelio sparnų lengvumo šypsenom. Drugelio sparnų lengvumo šypsenom. Ir visuomet lieka laiko gerumui. O kaip, nelieka laiko gerumui. Neseniai apie tėvus tokį palyginimą susilaukiu, man labai patiko. Sako, klausyk, tavo mama tai yra tokia stipri ir tėtis toks stiprus, kaip tiesiog vienas yra vandenilinė bomba, o kitas atominė bomba. Tai kai jie ten susitinka, žodžiu, ten kibirkštis. Kadangi esam tokie labai, kaip čia pasakyti, mėgstantis gal nepriklausomybę ir viens nuo kito ir aplamai nuo žmonių. Tai taip susiklosti, kad net skirtingose vietose kažkaip išsibarstėm, skirtingose šalyse net. Nelabai įsivaizduoju iš principo. Iš esmės nelabai įsivaizduoju tokio nuolatinio artimo buvimo. Kada man tenka labai ilgai būti namuose ir niekur neišeiti, tai aš čia kartais prisigalvoju įvairiausių tokių užsiėmimų ir kaip save pradžiuginti, nors truputį save pradžiuginti, nes liūdesys labai slegia ir labai dažnai užeina. Padariau želė, ateinu su želė. Arūnas išeina iš savo miegamojo su pižama dryžuota. Sako, ateinu visas toks kaip iš Lukiškių. Nu jo, sakau, tik tai kepurytės dar trūksta. Kažkodėl ten dar būna ir kepurytės, ar bent filmuose. Mačiau, Berta, ko tu čia? Padarė tokį žestą. Aš tai supratau, kad mes šoksim. Ir kaip susitarė? Ir aš tik tai žinau. Wie einst Lili Marlen, wie einst Lili. Tai buvo toks blyksnis. Man atrodo, pačiai
padarius tokią logišką išvadą, kaip man atrodo, kas ten žino, nuo ko kas prasideda šiaip jau. Daug kas turbūt ir užkoduoto žmonėm, bet mano supratimu, tai daugiausia turbūt iš tėvo filmų. Vienas iš pirmųjų pasirodymų filmo Gražuolė buvo kažkokiam keistam autobuse, gal net ir Žirmūnuose. Ką aš atsimenu, kad aš ir tėtis abudu sėdim vieni tam visam autobuse ir žiūrim filmą. Tėtis mane parsivežė namo ir sako, vaikeli, ko tu visą laiką verkėjai? Man tai buvo visiškai natūralus procesas verkti per visą šitą filmą, bet jisai tiesiog buvo priblokštas, kad galbūt net ir per daug verkiau, gal tas filmas per sentimentalus ar ką, bet man padarė nežmonišką įspūdį, nežinau, kažkas ten magiško jame buvo. Ir man atrodo, kad nuo to laiko aš pati ieškau savo pačios kūryboj tos pačios nostalgijos. Nežinau, ar aš nepasitenkinimo ieškau, ar pasitenkinimo ieškau. I'm sure she has a space left. But that would be fun if you have a picture of someone that's passed.
vaikai išaugo, kažkaip liktai ir filmai padaryti. Kažkoks toks periodas man ateina tokios ir palaimos, ir aš esu laimingas, kad man nereikia kovoti už būvį. Nes visas gyvenimas buvo kova už būvį. Reikia šeimą maitinti, reikia filmus daryti, reikia kažką tai. Bet tikrai aš laimingas esu. Į senatvę, kada taip pat daugybė rūpesčių dingo. Nu, o išskyrus tai pagrindinė, tai yra egzistencijos rūpestis, kad dar pagyvent. Norisi iš ryto atsibust, pamatyti saulę, pamatyti dangų. Čia taip gražiai matosi pro mano langus pušis, miškas. Norisi kuo ilgiau tą pamatyti. Lietuvos nacionalinė kultūros ir meno premija už viso gyvenimo indėlį į kultūrą ir meną suteikta kino režisieriui Vytautui Arūnui Žebriūnui už kūrybą, klojusią pamatus lietuvių poetiniam kinui, nepakartojama vaizdo kalba visais laikais teigusią aukščiausias humanistinės vertybės.
Kur buvo ta paklaida, kaip aš sakau. Pasižiūri kitas šeimas, gyvena kartu ir ten, kad ir išvažiuoja, bet kažkaip pastoviai kontaktas. Tėvai nuvažiuoja ten į užsienį pas vaikus ar atvirkščiai. O mes kažkaip tokios 4 kolonos, tokios sunkiai pajudinamos. Ir blogai visiems nuo to, bet ir kitaip negalim. Su mama ilgai mes vakar šnekėjom, tai mama man paaiškino, sako, vaikeli, yra taip, susiklosto gyvenimas, kad būtent taip turi būti. Ir būtent toks tėtis, tokia mama turėjo būti, tokia sesuo ir aš, ir visas tas išsiblaškimas yra užkoduotas ir jisai taip, prie jo reikia prisitaikyti. Man taip kažkaip palengvėjo iškart. Galvoju, ką aš čia visą laiką kankinos, kad nereikia liktai čia kaip taip turi būti, pasirodo. Dieve, kaip sunku priimti kažkaip kartais elementarias tiesas tokias. Gaila kažkaip tėčio per šitos visus mano 38 metus. Pakankamai aš kažkaip jo nepažinau. Gal tas blaškymasis, vienintelis toksai galbūt minusas būtų, kad praėjo gyvenimas ir tėtis jau, 82 metai ir kažkaip taip suartėjimo tokio, tai dabar mes visi taip stengiamės suartėti, kol dar yra laiko suartėti. Tai tas gražu. Tai aš sakau, kažkur tai tas aukojimasis, paskui reikia atsipirkti. Aukojamės, išsiblaškėm, bet galų gale vis tiek reikia susirinkti. Kol esam visi dar gyvi 4, sueiti atgal, kaip buvo prieš daug metų. Bet mūsų kryžius gražesnis. Aš užrašiau savo dukteriai Monikai testamente, kad jei aš perleidžiu visas teisės savo kūrybos ir scenarijų ir pačių filmų, kadangi tas dvasinis pasaulis ir mano ir perduotas tose filmuose, jis yra visgi man brangus, yra iki šių dienų. Iki šių dienų ir tas, kad aš užrašiau savo dukteriai, tai čia yra iš savo tokios dvasinės būsenos, yra perdavimas dukteriai. Tėve mūsų, čia mes, tavo vaikai, gyveno. Zeniauskai, Mineikos, Monstvilai ir Kaukai. Kryžius atsirado kaip didžiausias Dievo stebuklas, nes šitos visos kartos, kurios čia yra, Zeniauskai, Mineikos, Monstvilai ir Kaukai, visi pykosi su kaimynais, su liutikais. Kodėl pykosi, aš nežinau, net mano mama pykosi su juo.
Klevas, Ola yra čia Reikia medžio iš sultis. jūsų tėviškės klevo. O klevas ant kampo, kur yra. Nu, kad Jis sula- omžiaus yra, tas klevas apie 100 metų. Žadėję sugrįžti ir monį paimti, o dabar nebnori. Žodelį priminti, o dabar nebnori. Žodelį priminti. Surado mano vienas dailininkas nukritusi kristusiuką tokį be rankos. Tai kaip aš pasikabinau prieš 40 metų virš lovos, tas Jėzusiukas, aš jį vadinu medinuku. Jisai mane saugo virš kiekvienos lovos, kur aš begyvenčiau. Aš anksčiau tai nelabai kalbėdavau su juo, aš daugiau nuodėmės darydavau jaunystėje, jis viską matė, žinoma. O dabar, kad aš pradedu kalbėti, aš vis prisimenu ir atsiprašinėjau. Aš noriu įsivalyti, noriu atsiprašyti, kad būtų ne tik aš ir mano aplinkiniai. Vienu žodžiu, aš pakalbu vakarais su juo labai nuoširdžiai, paprastai, taip. Ir aš išsivalau kažkaip ir prašau savo vaikam, anūkam ir vaikų motinai sveikatos ir kad būtų laimingi, linksmi ir gražiai bendrautų. Ką tu nežais? Va, tėtuko gamyba. Kai aš ten duoną reikiau, aš pagalvoju, kokią duoną žmonės valgė prieš 1000 metų. Ir kada Jėzus dalino, reiškia, daugybę iš vieno kepaliuko, tenais 100 000 apdalino alkstančių. Tai kokia ta duona buvo įdomu, iš ko? O, kaip gražiai. Lytė kampas. Ačiū. Tėtuk, tai su gimtadieniu. Čia kaip plotkelė, kaip per kalėdą. Ir monikutė su gimtadieniu. A, tikrai. Mano jau praėjo. Nu, aš jau valgiau. Kažkas negerai? Viskas yra gerai. Tai va, ko trūko. Va. Savo, kas čia negerai. Su gimtadieniu, tėtukai. Kaip gerai. Su gimtadieniu.